Aš taip gerai jaučiausi, kai man buvo kokie 25 metai. Apimtis taip pat labai stipriai sumažėjo, apsirengti nebeturiu ką. Nustojau vartoti visus vaistus. Valgau daug, valgau skaniai ir aš esu labai laiminga, labai patenkinta. Pas mane diabetas, taip, ir su širdim turiu problemų, infarkto turėjus. Dabar visa tai pasitraukė su mityba. Anksčiau aš gerdavau dienai 24 tabletės nuo cholesterolio, nuo širdies anginos, kraujospūdis, diabetas. Tai mečiau gerti visas tabletės. Nei karto man neužkilo cukrus, neužkilo kraujospūdis. Ir galvoju, wow, aš neatsimenu, kada buvo tokie stebuklai su mano sveikata. Bandžiau visokias mitybas. Aš šitiek pinigų išleidau. Aš tiesiog negalėdavau kitos mitybos planų ištverti ilgiau negu mėnuo. Ir galvoju, dar paskutinį kartą, dar vieną kartą pabandysiu, paspausiu tą mygtuką ir nusipirksiu tą mitybos planą. Ir žinokit, galiu pasakyti, tikrai neapsirikau. Čia yra tikrai stebuklai, kaip aš sakau, didelis stebuklas mano gyvenime. Į visus klausimus aš gaunu atsakymus. Kažkaip tai net nepastebėjau, kaip dingo tas dusulys. Mes jau dirbam 4 mėnuo kartu. Tai rezultatai mano nuo 98, dabar svoris 84. Apimtis taip pat labai stipriai sumažėjo, apsirengti nebeturiu ką iš tikrųjų, bet čia nieko tokio. Man svarbiausia galbūt tai yra mano sveikata. Pas mane diabetas, taip, ir su širdim turiu problemų, infarkto turėjus ir širdies angina, tai labai dūsdavau. Dabar visa tai pasitraukė su mityba. Ir taip pat galbūt dar, kad nustojau vartoti visus vaistus. Pati savaime apsisprendžiau ir mečiau absoliučiai visus vaistus, kur anksčiau aš gerdavau dienai 24 tabletės, tai 3 kartus dienoj po 8 tabletės, nuo cholesterolio, nuo širdies anginos, kraujospūdis, diabetas ir taip toliau, visa puokštė ligų. Tai mečiau gerti visas tabletės ir nei karto man neužkilo cukrus, neužkilo kraujospūdis, nes todėl, kad teisingai ir sveikai maitinuosi. Valgau daug, valgau skaniai, valgau visada laiku, jaučiuosi soti iš tikrųjų. Aišku, aš nesakau, buvo tų ir nuklydimų, ir būna, kad kažko užsinoriu labai, ko negalima, bet aš žinau pasekmes, aš žinau, kad aš jeigu ten privalgysiu kažkokių tai saldumynų, tai man užkils cukrus, taip, tai čia yra normalu, aš žinau, kad man negalima ir aš turiu nevalgyti, bet kaip sakau, yra buvę tų atkryčių ir tų apsirijimų, arba ten kažko labai užsinoriu ir privalgau. Bet pasiekmes tada žinau ir dabar pastebėjau, paskutiniu metu vis mažiau, vis rečiau ir rečiau įvyksta tokie dalykai, tokie apsivalgymai, nes žinau pasiekmes. Mityboje išmokau iš tikrųjų ir pati, jeigu būnu svečiuose, ar ten užeinu kažkur tai į kavinukę, ar į restoraną, aš jau moku pasirinkti, kas man galima valgyti, kiek man galima valgyti ir sveikiau valgyti, kad cukrus neužkiltų, spaudimas. Aš jau moku pasirinkti, arba svečiuose irgi, aš jau žinau, ką aš galiu valgyti ir ko negaliu. Receptai, kaip sakiau, tikrai visi skanus, patinka labai, esu soti ir daug ką išmokau suderinti iš produktų, gaminti. Ir taip pat, jeigu kažko tai nežinau ar nesuprantu, arba buvo situacijų, kai atsidūriau ten kavinėje, aš nufotografuoju, nusiunčiu Gintarei ir paklausiu, ar aš galiu šitą maistą valgyti.
arba šiaip į visus klausimus aš gaunu atsakymus, kad taip gali, arba ten mažiau, arba negali. Tai yra pastovus bendravimas, labai daug sužinojau iš tikrųjų, ką galiu gerti, kaip galiu pasportuoti. Pas mane širdies angina, tai pas mane nuo greito net ėjimo būdavo dusulys, pabrėžiu, kad būdavo. Kažkaip tai net nepastebėjau, kaip dingo tas dusulys ir tiesiog esu laiminga, patenkinta, mano dabar jau kaip ir nebėra tas tikslas dar tą svorį mesti, bet jisai tiesiog krenta po truputį. Svarbiausia man yra sveikata, o sveikata man gerėja kiekvieną dieną ir nebežinau, ar dar gali būti geriau. Aš jau dabar kaip ir sakau ir savo vyrui sakau, aš taip gerai jaučiausi, kai man buvo kokie 25 metai. 20-25 metai, kad aš galėčiau tiek daug, būna kitas iki nuo ryto 8, kai pradedu eiti ten, tvarkytis, daryti, visokių darbų yra, ne? Tai aš pastebiu, kad aš atsisėdu vakare tik tai 6-7, pirmą kartą prisėdau ir galvoju, wow, aš neatsimenu, kada buvo tokie stebuklai su mano sveikata. Tai daug metų to nebuvo, aš buvau pasiekus 102 kilogramus, ir bandžiau visokias mitybas. Aš šitiek pinigų išleidau, aš šitiek mitybos planų turiu, bet man niekas nepadėjo. Kaip nepadėjo? Kol laikaisi sąžiningai, nukrenta ten būdavo 5-7 kilogramai, ne? Ir to pasekoje, man nebereikia, užeina tas apsivalgymas ir galvoju, kodėl aš čia turiu būti alkana, kodėl aš čia save turiu kankinti, kuo aš čia taip nusikaltau. Aš tiesiog negalėdavau kitos mitybos planų ištverti ilgiau negu mėnuo, nes tai buvo, ne visavertė, aš manau, mityba ir man buvo sunku labai, išsilaikyti, ne? O čia tiesiog labai stebuklingai, Facebook'e vakare ir žiūriu išmeta apie keto mitybą. Galvoju, jau buvau labai nusivylus iš tikrųjų ir galvoju, dar paskutinį kartą, dar vieną kartą pabandysiu, paspausiu tą mygtuką ir nusipirksiu tą mitybos planą. Ir žinokit, galiu pasakyti, tikrai neapsirikau, pabandžiau, aišku, vėlgi kaip visada, kažkur po savaitės aš norėjau mesti, man vėl čia, tiek daug produktų čia susipirk, čia, kaip čia aš gaminsiu, čia sverčia, aš nemoku, čia man, nusibos. Bet pakalbėjus su Gintare, gavau daug žinių ir tikrai neįtikinėjo, o tiesiog dalinosi savo patirtim, savo išgyvenimais. Ir aš supratau, kad verta, eisiu, bandysiu. Ir dabar tiesiog nebesinori jos paleisti. Čia yra tikrai stebuklai, kaip aš sakau, didelis stebuklas mano gyvenime. Ir aš esu labai laiminga, labai patenkinta. Ir tikrai ypač kas kenčiat nuo ligų, verta išbandyti. Tikrai verta išbandyti ir tikrai pajusit rezultatus. Aš tuom tikiu.